Prasidėjus nacių okupacijai, Lietuvos gyventojai buvo kalinami Vokietijos ir jos okupuotų kraštų koncentracijos stovyklose. Viena iš tokių stovyklų tapo Štutkofo koncentracijos stovykla, kuri 39 metais rugsėjo mėnesį buvo įkurta Lenkijos teritorijoje netoli Gdansko. Ši stovykla lietuviam tapo labai gerai žinoma 1943 metais po nacių įvykdytų represijų prieš Lietuvos aukštasias mokyklas ir inteligentiją. 1943, kada nacijai pralaimėjo labai svarbias kautynės prie Stalingrado, jie nutarė sustiprinti savo karinės pajėgas iš Baltijos šalių vyrų. Jie nutarė įkurti SS legionus. Tokie legionai buvo įkurti Estijoje, toks legionas buvo įkurtas Latvijoje. Dėka Lietuvos antinacinių rezistencinių judėjimų Lietuvai šito legiono įkurti nepavyko. Lietuvos vyrai nenorėjo tarnauti naciam. Kilo didžiulis skandalas, nacijai labai įtūžo ir jie įvykdė didžiulius areštus Vilniuje, Kaune, Šiauliuose, Marijampolėje, suėmė 46 intelektualus. Jų tarpe buvo gimnazijų direktorė, universitetų profesorė, žurnalistai, diplomatai. Jų tarpe taip pat buvo mūsų žinomas rašytojas Balys Sruoga, kuris vėliau parvažiavęs iš lagerio parašė savo garsų romaną Dievų miškas. 1945 metais frontui slenkantis į vakarus, Štutkofo koncentracijos stovyklos kaliniai buvo evakuojami. Ir gegužės 3 jie pasiekė Neustadto uostą, kurį užėmė britų pajėgos. Tada lietuvių įkaitų keliai išsiskyrė. Vieni lietuviai traukėsi į vakarus, kiti pasiliko sovietų okupuotoje Lenkijoje, o dar kiti grįžo į sovietų okupuotą Lietuvą. Nacijai keršydami už SS legionų sužlugdymą 1943 metais taip pat uždarė Lietuvos aukštasias mokyklas Vilniaus universitetą, Kauno, taip pat mokslo akademiją. Balandžio mėnesį iš Štutkofą jie išvežė dar 16 Lietuvos žmonių, tai antirezistencinės spaudos rėmėjai, leidėjai ir platintojai. Nacijų okupacijos metais Kauno 9 fortas taip pat tapo masinė žudinių vieta. Čia buvo nužudyta apie 50 tūkstančių žmonių. Dabar noriu atkreipti jūsų dėmesį į šitą juodą simbolinę urną ant aukšto postamento. Po stiklu matome žmonių pelenus, kurių kūnai buvo sudeginti 9 forto žudinių lauke. Pelenai susimaišė su 9 forto žeme, tai yra tarsi atminimas apie buvusius karus ir kartu tarsi įspėjimas mums visiems, kad mes turime būti labai budrus ir labai atsakingi, kad tokie žiaurūs ir vis kalinantys karai nepasikartotų. Nacių okupacijos nusikaltimus taip pat primena dar vienas Kazimiero Morkūno vitražas – Pirčiupiai. Šį vitražą Kazimieras Morkūnas sukūrė 1960 metais. Šis vitražas yra pagamintas taip pat iš storo luitinių stiklo ir jis yra skirtas atminimui mažų Dzūkijos kaimelio Pirčiupiai, kurį nacių kariuomenė 1943 metų birželio 3 dieną sudegino. 1960 metais Lietuvos skulptorių šio kaimelio atminimui sukūrė gedinčią Pirčiupio motiną, skulptoriaus vardas ir pavardė Gediminas Jokubonis. Sumažintas šios skulptūros variantas ir ilgą laiką buvo eksponuojamas skulptūros ir vitražų galerijoje Kaune, kuri tuo metu buvo dailės muziejaus filialas. Dar vieną skulptūrą 1964 metais sukūrė lietuvių skulptorius Juozas Mikėnas. Ši skulptūra, norint gauti sovietinės valdžios palankumą, buvo tarsi sukurta sovietiniam kosmonautam. Ši skulptūra taip pat ilgą laiką buvo eksponuojama kultūros ir vitražo galerijoje ir ji taip pat buvo atvežta į mūsų muziejų.